pakelt rankas, kitas apšaudė, kad jis padėkuo. Na, iš tikrųjų, taip ir tikėjaus kapaus, norėjau daugiau pasyviai kovot. Bet tiesiog fiziškai stipresnis priešininkas buvo gal geriau pasiruošęs. Pats matau savo klaidas, kaip sakė, po kiekvienos kovos tobulėjom. Žiauriai sunkiu kova, priešininkas stiprus fiziškai, bet net nežinau, žiauriai geras jausmas. O kaip pavyko laimėti? Kaip pavyko, nu, koks stengiaus kovojau, treniruoju. Pavyksta? Labai noriu. Kai moki, netrunki. Ноги скрести лежи. Сейчас аккуратно. Тазом. Тазом работай. Paaiškės nugalėtojas. Sveikiname Paulių Mockevičių. Lengvai iš tikrųjų, tai galvau, ką tikėjos. Imti ją pačią, kas sutvarkyti. Mano arkliukas yra imtinis. Dar plus, kai išnuojau, kad sportininkas daugiau smūgių atmėgsta, tai viskas. Iškart imtynės. Tai padarėjau ir tai pasiteisiu. O šiandien švesiu tradicinis 3 parų. Va, smagiai. Nu kaip mes vadinam maratonas.